apie tai, kaip elgtis ar kaip nesielgti tomis stipriomis datomis. Išties niekas negali to pasakyti, nes viskas, kas yra sakoma, yra tik to žmogaus suvokimas. Jau mano maišanomi faktai, kai jūs suprasite, kad visas gyvenimas yra iliuzija, gal tada nustosite gyventi iš baimės ir pradėsite gyventi iš meilės. Tai kontrolieriai valdo visą šios žemės erdvę, visas datas ir visa iliuzijoje, kurioje gyvename. Nes net kalendorius, pagal kurį gyvename, yra netikras, bet yra vienas nenuginčiamas dalykas. Tai tikėjimas tuo, kuo tu tikėsi, tai ką priimsi, tai taps tiesa tavo gyvenime. Jei man kažkas pasakys, kad netis yra baisi, bijokis ir aš priimsiu tai, ir kaskart sutemus jausiu baimę. Bet jei man kažkas pasakys, kad naktį labai gražu, kad galima matyti žvaigždės ir grožėtis tuo, aš kas naktį mėgausiuos nuostabiu naktiniu dangumi. Aš galiu viskuo tikėti, gal įsileisti į savo gyvenimą. Jei tu bijosi ir gyvensi iš baimės, tai tau jį ir vyros tavo gyvenime. Bet jei eisi iš meilės, tai kad ir ką kontrolieriai siektų padaryti, visada būsi apšviestas šviesos ir angelai visada tada lydės. Žinokite, mėlyje, kad ir kalėdos, nauji metai, Velykos, net ir jūsų pačių gimtadienis yra agregorius, kuriam kas kartą atiduodate kiekvienais metais savo energiją. Aš apie agregorius nesiplėsiu, bet tai taip iškreipta. Noriu tik pasakyti, jei jūs gyvensite baimėje, tai skęsite tamsoje. O jei eisite iš meilės, tai jokia tamsa jums neturėtų būti baisi.